Kęstutis Kasparavičius apie šį beitą trumpos istorijos. Šį kartą istorija vadinasi Riestainiai. Kartą vienas žmogus nusipirko 4 riestainius. Jie buvo dar šilti, ką tik atvežti iš kepyklos. Ten juos iškepė karštoje krosnyje. Riestainiai buvo su skylėmis ir labai to didžiavosi, nors tai terodė jų tuštybę. Mat ten, kur turėjo būti protas, nebuvo nieko, kitaip tariant, skylės. Riestainiai buvo labai menko išsilavinimo ir pažinojo tik vieną raidę – raidę O. Žmogus parsinešė riestainius namo, atsisėdo prie stalo ir tvarkingai juos išrikiavo. Išėjo lyg ir kažkoks žodis – o, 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 o. Bet jie, žinoma, nieko nereiškia. Tada žmogus atsikando vieno riestainio šoną, o pavirto į C. Kitam riestainiui nukando viršų, o pavirto U. Tačiau joks žodis už to neišėjo. Žmogus liepė riestainiams keistis vietomis, kad išbandytų kuo daugiau variantų. Riestainiai bėgiojo, kliūdami vienas už kito, keitėsi vietomis, kol visiškai pavargo. Jie išbandė COOU, OCOU, UCOO ir net OCUO, bet vis tiek jokios prasmės. Žmogus vėl atsikando riestainių ir vėl liepė jiems išsirikiuoti. Tačiau dabar riestainiai nebebuvo panašus į jokias raides, todėl juos suvalgė. Ta žmogus nebuvo toks jau blogas, kaip gali pasirodyti iš pirmo žvilgsnio. Jis paprasčiausiai norėjo ką nors įdomaus paskaityti. O negi skaitysi laikraštį. Todėl nusprendė nueiti į knygyną ir nusipirkti knygą apie šį beitą trumpos istorijos. O šią knygą aš jau turiu.